Sveiki visi, aš Aivaras, Telios atstovas ir noriu visus pasveikinti startuojančio šio pavasario mūsų webinarų sesijoje, kurio pirmas webinaras – kompiuterinė darbo vieta ir jos iššūkiai bei sprendimai, kurie padeda verslui pasiekti savo tikslus. Šiandienos webinare norėtume paprašyti jūsų visų aktyviai dalyvauti ir visą jo metu uždavinėti klausimus. Mes turime komandą ekspertų, kurie tikrai pasistengs atsakyti visus klausimus, o į tos klausimus, kuriuos mes nesugebėsime atsakyti webinaro metu, mes atsakysime vėliau ir visą medžiagą pasidalinsim. Taip pat primenu, kad webinaras yra ne tik gyvas, bet mes jį įrašysime ir visą video medžiagą pasidalinsime. Kodėl mes darome šitą webinarą? Tai pirmiausia, turėjome Telioje vykdėme klientų tyrimą ir būtent vienas iš jo klausimų buvo, kągi mato Lietuvos verslo visuomenė, kai jų paklausime apie kompiuterizuotas darbo vietas ar tiesiog kompiuterius, kurie naudoja savo versle. Ir jeigu aklai žiūrėtume ir pasitikėtume duomenimis, kurios rodo šį skaidrę, tai matosi, kad Lietuvoje labai mažai verslo atstovų naudoja savo versle Microsoft'o įrankius, turi kompiuterizuotų darbo vietų priežiūrą. Ir natūralu, net niekas per daug nemasto, ar reikia pasirūpinti elementariai saugumo elementus, kaip turėti atskiras kopijas, jeigu vienas ar kitas renginys sugestų ir būtų nepasiekiamas. Tai paviršutiniškai prabėgus atrodo kaip ir nearti dirvonai ir natūralu šita tema yra aktuali, bet jeigu pažiūrėtume į šio webinaro dalyvius, tai čia jau vaizdas visai kitoks. Jūs esate čia susirinkę ir tikrai išprusę šioje srityje ir kaip matote, žalės spalva indikuoja, kad dauguma jūsų įmonėse naudojate Microsoft įrankius ir dauguma jūsų tikrai naudojasi kompiuterizuotos darbo vietos elementais. Tai šiandieną mūsų webinaras ir fokusuojasi būtent į šią temą, ne tai, kas tai yra kompiuterizuota darbo vieta, bet kokius verslo iššūkius kompiuterizuota darbo vieta gali spręsti, į ką jūs kaip verslo atstovai, vadovai turite atkreipdėmėsi, kad šioje srityje jūs spaustumėt maksimalią naudą, o neturėtumėt galvos skausmą. Tai dabar perduodu žodį savo kolegui Giedriui, kuris artimiausią valandą ir narstys šios temos gilesnius niuansus. Gero webinaro. Labai diena. Ačiū Aivar už pristatymą. Mano vardas Giedrius. Telioj darbuojasi su verslo produktų vystymu ir valdymu. Kaip jau minėjom, šiandieną nagrinėjom temą apie darbo vietas, jų kūriamą naudą, kaip verslui turėti naudą didžiausią, kaip efektyviai valdyti. Jau paminėjo apie tai, kad galite uždavinėti visus jums rūpimus klausimus dešinėje, lango dešinėje klausimų zonoje. Turim šiandieną keturis komandos atstovus, kurie pagal savo sritis galės tos klausimus atsakyti. Pabaigę prie pranešimą turėsime turbūt tikėtiną laiko keletą klausimų atsakyti ir žodžiu. Aivaras padės man juos užduoti. Tai dar kartelį apie pačią temą. Tai kaip ir minėjau, šnekamas apie tai, kokie iššūkiai, kokios mūsų rekomendacijos, kaip jau minėjom, tema aktuali. Norim pasidalinti savo patirtimi, mūsų klientų, kurie šiuo metu naudojasi patirtimi, ir pasiūlyti įvairių išsinešimų minčių, ką galėtumėt atkreipti, galbūt kažką pakeisti savo IT ūkyje, kas susijęs su darbo vietų priežiūra. Šiuo metu Telia kaip paslaugų teikėjas teikiame darbo vietų priežiūrą daugiau nei 10 tūkstančių darbo vietų Lietuvoje. Tai tikrai gan, kaip sakyt, galim, turim nemažą bazę informacijos, kaip tai atrodo, kaip sekasi įmonėms sutvarkytis su šitais sprendimais. Tai pradedant temą, šiandien turiu tokias keturias temas arba keturias dedamasias, kurias norėsiu praeiti ir prie kiekvienos turbūt paryškinti tuos elementus, kuriuos, kaip ir minėjau, iš mūsų patirties pasidalinti, kur įmonės turėtų atkreipdėmėsi, kur galbūt galėtų susifektyvinti, kur pagerinti patirtį. Tai kaip ir skaidrės šneka, sakom apie iššūkius, turbūt pastarėjai metai tų iššūkių pateikė ir įdomesnių ir kitokių ir šiek tiek netikėtų.
darbo vietos apibrėžimas arba darbo vietos fizinė vieta turbūt pasikeitė kartą, o gal ir du. Pačios darbo vietos turbūt suvokimas taip pat plečiasi. Jeigu prieš dešimtmetį ar du dešimtmečius visada įsivaizdavom, kad kompiuterinė darbo vieta tai tas toks didelis stacionarus kompiuteris su kineskopiniu monitorium ir sunkiai pajudantis, tai šiandien dienai visi esam mobilus, tai darbo vieta patapo ir telefonai, ir nešiojami kompiuteriai. Tai tas šiuolaikiškumas suteikia mums to judėjimo ir efektyvumo tam pačiam verslui. Tai, reiškia, kokie tie iššūkiai? Taip, tai tie iššūkiai turbūt pagrindiniai ir yra, kad ta vieta sklandžiai galėtų užtikrinti įmonės veiklą. Tai be nepagrindinis turbūt, kad ir kaip žiūrėtume, tai tos bendrinis poreikis yra, žinoma, kad įmonė galėtų veiklą vykdyti. Neką mažesnis, kaip ir mano netuvis puikiai visiems žinoma, pastarųjų metų turbūt efektas būtent, kiek darbuotojų mes galim tą darbo vietą patrauklę ir patogią padaryti. Kiek galim sklandžiai užtikrinti visus procesus, veikimą, kiek galima aprūpinti įrankiais tinkamais ir tas vyktų sklandžiai ir patogiai. Tai kaip ir matot apačioje skaidrės mano turbūt irgi akcentai, sakom, kad turim sprendimus, kurie padeda mums verslui turėti išbaigtą sprendimą, kad galim adaptuotis ir esant situacijai, lankščiai prieiti prie sprendimų, kad galim turėti ir naudoti būtinai tinkamus, reiškia, įrankius, programinį įrankį, kad bent komunikavimą panašiai ir žinoma, niekur nepamirštam saugumo. Ši dedamoji lydimus nuolatos ir kuo toliau, tuo labiau saugumo dedamoji turbūt lydės plačiau. Perinant. Giedriau, tiesiog noriu klausyti tavęs mikrofonas įsižiūrėti, trumpantingai. Dabar gerai. Ačiū, viskas turbūt gerai. Atsiprašau. Taip, perinant prie pačios jau darbo vietos, kalbam apie tai, kad jeigu apžvelgiu bendrą reiškiasi apimti, sakom, kad mes turim tą tokį verslo svarbią ir nuoseklę dalį, sakom, kaip elementas, kuris užtikrina veiklą, tai čia dabar jau pabandysiu perinti per kiekvieną iš tų elementų, pasistengdamas parodyti tas vietas, kur siūlau atkreipti dėmesį kiekvieną įmonį. Ar šita vieta jūsų įmonėje yra pagalvota, galbūt naudojatės, tikiu, kaip Aivaras rodė šiandienos jūsų registracijos apklausos, tikiu, kad daugumą naudojatės, bet galbūt kažką galit pritaikyti ir to ką aš paminėsiu. Tai grįžtant apie tą vietą, paminėjau, sakau, apie mobilumą, apie patikimumą ir lankstumą. Sakom, turim vietas, dažnai darbuojamės kaip ir mes šiandieną iš namų, reiškiasi, bet turim, norim turėti tą patį pojūtį, lyg tai būtų langas į įmonę, tai mūsų darbo vieta, mūsų kompiuterinė darbo vieta yra langas į mūsų įmonę visomis prasmėmis. Taip. Darbo įrankiais, kolegomis, duomenimis ir kitais dalykais. Tai grįžtant prie tų iššūkių, tai reiškia, yra panaudojimas, sakom, tas langas, tai reiškia, kad mes mumis privalomas, taip užtikrinam įmonės veiklą, bet kur čia to efektyvumo ar to šiuolaikiškumo kaip surasti, ne? Tai rekomendacijos ir pasiūlymai yra dažnu atveju, reiškia, susiję su kai kalbame apie pačią fizinę darbo vietą, kalbame apie įrangą, tai turbūt pagrindinės ir pasaulinės globalios rekomendacijos, kad stengtis įrangą naudoti pakankamai ilgai, tiek jinai, kiek jinai tinkama naudoti.
žiedinė ekonomika, pernaudojamas įrangos. Tai turbūt ne, daugelis iš jūsų esat turbūt jau pajautę, kad kompiuteris, jeigu anksčiau veikdavo 2-3 metus ir atrodydavo, kad jis ženkliai sulėtėja, nūdienai turbūt drąsiai galima naudotis ir 5 metų kompiuterio, kartais net ir ilgesniam laikotarpiu. Kaip tą galima pasiekti? Paprasta praktika yra tokia, kad įmonės siekdamos vykdyti plėtrą ir efektyvinti savo kapitalinės investicijas, tai reiškia, kad tą pinigų kiekį, kurį gali investuoti į verslą, į darbo vietas, pasirenka, kad į darbo vietų investicijos yra atliekamos būtent išsimokėjimo arba išskaidyto mokėjimo pagrindais. Tai reiškia, kas nutinka tokiu metu, tai nėra didelių investicijų į specializuotą arba, reiškia, geresnės, aukštesnės klasės įrangą, kuri tikėtinai veikia gerokai ilgiau, mano paminėtus 5 metus, panašiai. Taip ir mažos, ir didelės įmonės, balansuodami savo finansinius srautus, be to gali užsitikrinti, kad įsigyja ir kokybiškesnė, ilgiau tarnaujančią įrangą, kurią gali ilgus metus naudoti. Taip, tai įgyjam du pranašumus, galim turėti geresnę įrangą, ilgiau tarnaujančią ir tuo pačiu suvaldyti savo finansinius srautus. Taigi, turim pačią įrangą, įsigyja ar išsinuomoja, vienareikšmiškai sekantis etapas, kad ta įrangai suprantama, kad yra operacinė sistema, nes be jos įranga neveikia, programinis kodas. Darbo vietos priežiūra. Tai koks yra, reiškiasi, tikslas, kad tai veiktų. Labai paprastai. Tai, kad veikimas, nepertraukimas veikimas leidžia įmonei ir darbuotojams jaustis patogiai. Kas svarbu? Svarbu turbūt paprasti dalykai. Turbūt, kai būnam biure, visi baigiam kartais nuo karto pamiršti apie tą darbą biure, bet įsivaizdavimui, sakom, tas dalinimuose, žinių dalinimuose buvimo kartu klausimus. Tai ką mes darom, jeigu neturim nubrėžtų procesų, kas atlieka darbo priežiūrą, darbo vietos priežiūrą ir kaip atlieka, tai mes ką darom, klausim kolego vieno kolegos, kito kolegos, kur tu kreipėjaisi, ką tu darai. Tai tikrai sklandžiai veiklai užtikrinti ši dalis, šis etapas, susistiguoti procesą, kaip tas darbo vietas, kas prižiūri. Ar tai yra jūsų darbuotojas IT skyriaus, ar tai išorinė kompanija. Galbūt yra kažkokios funkcijos ir rolės išskirstytos, kaip pavyzdys, vienas techninis personalas užsiema kažkokią specializuotą programinį įrangą, veikiačią kompiuterį, kitas padalinys užsiema papačią įrangą. Bet vartotojas žino, kur kreiptis, kur gali užregistruoti ar paskambinti dėl iškilusių sunkumų ir taip užtikrinti tą sklandų savo darbą ir vykdyti nepertraukimą įmonės veiklą. Pereinant prie sekančios dalies, čia truputėlį irgi norėjau, pavadinkim, kaip išlukštenti arba pagal parodyti, ko dažnas nesusimastom. Tikiu, kad yra įmonių, kurios turi tos procesus susidėlioję, bet tiesiog šiandieną norėjau pasidalinti taip pat šitą dalimį. Mano paminėti procesai pačioj priežiūroje, tai yra labiau suprantami, nes kai kažkas sugenda, mes sakom, kad reikia sutaisyti, kad reikia kažką pakeisti ir panašiai. Bet yra pora dalių, kurios yra, galbūt jos kai kuriuose įmonėse, jūsų įmonėse ne taip intensyviai vykstantis, bet jo reikėtų nepamiršti, nes tai susiję su sauga. Ir, žinoma, su resursais. Tai kalbu apie tai, kad apie naujo darbuotojo, vadinamą, priėmimą ir jo darbo vietos paruošimą, ir nemažiau svarbus išeinančio darbuotojo. Na. Tai čia turbūt analogija turbūt pasakyčiau, kad nuo ko ir pradėjau, kad viskas gerai, kai viskas veikia ir procesų sustiguoti, analogija turbūt būtų su elektros energijos tiekimu.
kad kol elektra veikia, mes turbūt ir nelabai rūpinamės ir nežinom, kaip jinai atkeliauja pas mus. Mums svarbiausia rezultatas, kad veikia. Tai versle turbūt irgi esmė yra tie pasinėrę procesai, jie galbūt, kol jie veikia, jie ir nematomi, kartais galbūt dėl to nuvertinami, bet jie be abejonės yra svarbus. Tai taip ir su naujo darbuotojo priėmimu, tai kai mes organizacijų turim apsibrėžę, kokius kompiuterius perkam, ar pagal kainą, ar pagal specifikaciją, šitos nesinersiu techninės detalės, bet iš principo, esat nusimatę procesą, kas nuperka kompiuterį, ar jį išnuomoja, kas pristato, kas prijungia, kas sukonfigūruoja. Nuo to organizacijos darbas be abejonės tik sklandesnis. Tai ir žmogiškai išteklių kompanijos daliai paprasčiau, ir vadovom, kurių darbuotojas, kurie priema į darbą darbuotoją. Visiems aišku, kada bus kompiuteris, kas jį sukonfigūruos, kaip prijungs ir liks toliau jau prieiti prie esminių tik tai darbinių procedūrų jau įprasto jūsų veiklos. Esamas darbuotojas. Apie esamas šiek tiek užsiminiau, bet akcentai turbūt, taip, minėjau, kad viskas veikia, viskas labai gražu, reikia proceso, kad žinotų žmonės, kaip reaguoti ir į ką kreiptis. Tai labai svarbu, kad būtų nuoseklu ir aišku. Tai užklausos, čia po mano paminėtas dalykai ir žinoma tie povandeniniai dalykai, kurių galbūt kasdieną patys kaip naudotojai nejaučia. Na, tikrai. Monitoringa sistema. Stebinti proaktyviai, ar kompiuteris veikia sėkmingai, ne? Ar nėra kažkokių klaidų, pranešimų. Paprastai dabartinė įranga dauguma elementų turi iš ankstinius pranešimus apie gedimą ir panašiai. Labai svarbus elementas irgi darbo sklandumų užtikrinti. Atnaujinimų dėgymas vienareikšmiškai. Tai, kad yra žmonės, kurie pasirūpina procedūram, kad tie atnaujinimai įvyktų. Viskas veikia, viskas gražu. Trečias scenarius, kurį norėjau paminėti, išeinantis darbuotojas. Dažnu atveju turbūt turim, tikiu, kad patirties turite įvairios su išeinančiais, geruoju, bloguoju ir panašiai, bet ne apie tai, ne apie patį darbuotoją. Mes kalbame apie tą kompiuterinę darbo vietą. Kas su ja nutinka ir kaip turėtų nutikti. Jeigu su pačia įranga gal labai gan paprastai galim suvokti. Yra kažkas atsakingas už materialinį ūkį, jam ta įranga perleidžiama, atiduodama ir iškis kažkokie tokie dalykai. Bet ne mažiau svarbi dalis tos darbo vietos, žinoma, yra ir, reiškiasi, paskyros, duomenis, nu, šiuo atveju paminėtos utilizavimas, panašiai, galbūt ir tokių scenarijų gali būti, įrangos perdavimas kažkam. Šitoje vietoje atrodo paprastas procesas, kaip sakant, išjungiam elektrą ir viskas to baigėsi, bet šiandieniniam pasaulį, IT pasaulį, ši dalis turbūt patampa labai svarbi. Ypatingai dėl duomenų nutekinimo, kad neliktų paskyrų, kad darbuotojai, kurie išeina iš darbo, neliktų prisijungę prie įmonės tinklo, prie įmonės duomenų. Tai toks trumpas atkreipimas į tas fazes, į priežiūros elementus. Tai rekomendacijos, ar tai prižiūri jūsų ūkį vidinis žmogus, ar išorinė kompanija, ar kombinuotai. Apie šitas dalis būt pasigalvojus, šitas dalis turėti žinoti, kaip jas įgyvendinat ir jų nepamiršti. Jeigu naujo darbuotojo primena turbūt naujas vadovas, kuris priema darbuotoją ir vis primena, kada bus kompiuteris panašiai, tai turbūt išsisprendžia procesai, bet žinoma, daug sklandžiau vyktų, tai dėl išeinančio darbuotojo tikrai rekomendacijos turėti tiek techninės procedūras, tiek procesinės, kas išjungia paskyras, kokias paskyras reikia išjungti ir kad to duomenys liktų įmonė. Ir paskutinis akcentas trūkti apie pačią darbo vietą, praėjau įrangą, sakom, priežiūrą, priežiūros, vadinkim, dedamosios gyvenimo ciklai ir dar keletą tokių kertinių dalykų, kurių taip pat reikia nepamiršti, kad darbo vietą prižiūrint ir ją tą materialią darbo vietą turint, kaip užtikrinti ir ko nepamiršti. Minėjau apie sklandumą, patogumą, žinoma, garantinę įrangą,
gal jos ir iškės gedimų prevenciją atitinkamai, turėti pagal galimybės, kad ta įranga būtų gamintojo garantija, turėtų, kad visi gedimai jums papildomai nekainuotų, kad įrangos detalės būtų pakeičiamos gamintojo ir viskas taip sklandžiai vyktų. Pagal galimybės galbūt arba pagal poreikį veiklos modelį galbūt reikia, kad ta įranga būtų apdrausta. Na, kalbam apie sudaužimą ar nukritimą įrangos panašus dalykai, kaip minėjom, kad daugiausia vis tik naudojamas nešiojamas kompiuteriais, tai draudimas turbūt visiems paprastai suvokiamas, taip kaip automobilį draudžiam, dėl tų pačių priežasčių, kad turėtume mažesnės išlaidas atsitikus netikėtam įvykiui, taip ir su kompiuterinė įranga. Saugumas, nuotolinė pagalba. Na, čia turbūt tas akcentą visi pajutome intensyviau, na, visi darbuodami iš namų, sakom, kad pagalba turi veikti darbo vietų priežiūra, darbo vietų pagalba turi veikti pilnai nuotoliu. Ir būti reikalinga vadinamam vietoje atvykstant, tik tai, kai yra kažkoks techninis gedimas, o ir tai galima turbūt išspręsti kurjerio pagalba ir panašiai sprendimai. Tai akcentas saugumas ir nuotolis. Tai turėti įrankius, kurie užtikrina darbuotoją, kuris jungiasi prie tos darbo vietos, kuriai reikia suteikti pagalbą, saugumas ir galimybės atlikti didžiąją dalį darbų tokiu būdu. Tai greičiau, saugiau. Centralizuotas valdymas, na, be abejonės. Žinoma, tai priklauso nuo ūkio dydžio, labai gal mažam ūkiui, tai gali būti pakankamai didelis iššūkis, bet to rekomenduoju nepamiršti ir link to judėti. Tiek pat Microsoft'o paketai leidžia turėti tų įrankių jau dabar ir smulkesnėm įmonėm ir tas leidžia vėlgi tą vientisumą išlaikyti ūkio ir saugą. Na ir žinoma, aptarnavimas, kuris netostogauja, gal šiuo metu rečiau atostogaujam, bet sakom tai, kad kaip organizuojam personalą, kuris aptarnauja tos kompiuterius, kad būtų aptarnavimas nepertraukimas. Tai tokios trumpos rekomendacijos apie pačią darbo vietą. Nepaminėjau, bet stengiuosi labai techninės detalės neįti, nes šiandien mūsų tema buvo būtent kaip tai yra verslui ir iš vadovo perspektyvos, kokias naudas žiūrim ir kaip galim turėti kažkokį efektyvumą iš to. Judant toliau, pašnekėjau apie pačią darbo vietą, fizinis įrenginys, turim elementą priežiūrą, tai reiškia, prižiūrim patį kompiuterį, prižiūrim operacinę sistemą, bet visi puikiai žinom, kad nėra programinės aplikacijų, programinės įrangos, tai mes tą kompiuterį mažai kuo pasinaudosim. Žinoma, džiugu prisiminti, kaip sakant, atsukant 20 metų atgal puikiai atsimenam, kaip sunkiai sekdavosi darbuoti su tom standartiniam biuro programinė įranga, Word'as, Excel'is, panašus dalykai. Pakibdavo panašiai patys kompiuteriai, tai tikrai dabar su džiaugsmu prisimenam, kaip dabar yra gerai, kaip buvo prieš tai, viskas tobulėja, operacinės sistemos stabilesnės, aplikacijos stabilesnės. Tai šnekam apie tai, kad programinė įranga pati svarbiausia, kasdienė funkcijas ir akcentas čia yra palengvinti, sakom. Tikslas yra tam, kad įmonė savo darbuotojams suteiktų tinkamas priemonės, kad jie galėtų kuo efektyviau išnaudoti savo laiką, kad jiem tai būtų patogu. Viena dalis. Kita dalis, minėjau keliose vietose lankstumą. Šita vieta šiandien dienai, kaip ir visa globali ekonomika, dalinimosi ekonomika, ieško tų vietų, kaip lankščiai prieiti verslui prie tokių sprendinių. Kaip turėti tą programinį įrangą, neįsipareigojant kažkokiam ilgam laikui, kaip augti augant įmonį. Tikslas toks yra, šiandien dienai kalbam apie Microsoft programinį įrangą, kad taip supaprastinti. Ir sakom, kad yra galimybė visoms įmonėms valdyti savo licenzijas mėnesinių pjūvių. Šiandien šį mėnesį turim darbuotojų skaičių tokį, turim tokį, kiek licenzijų įsigyja. Organizacija auga, papildomų mėnesinių licenzijų įsigyja.
traukiasi, kažkas keičiasi, restruktūrizacija kažkokia galim susimažinti. Tai žiūrint iš vadovo perspektyvos, tikrai turbūt čia yra ekonominė dalis viena, kita ta užtikrinama veiklos užtikrinimas. Ir judant prie jau pačios mums visiems gerai pažįstamos, kaip ir mačiau iš apklausos, dauguma naudojatės, aš irgi savo asmeniniam patinim pabandžiau prisiminti, kada pirmą kartą pradėjau naudotis ne tik Word, Excel'u, PowerPoint'u ir ten Outlook'u, bet ir kitais elementais, tai pasirodo, kad tikrai pakankamai daug metų jau naudojam. Labai gerai atsimenu asmeninę patirtį pradėjus OneDrive'o naudotis, koks buvo proveržis, kaip patogu turėti failus. Tai šnekam šiandien apie kasdieninės situacijas, apie tą patogumą. Taip, jeigu apie lankstumą paminėjau, kad yra licenzijų valdymo klausimas, kuris leidžia organizacijom keisti savo licenzijų kiekį, pirkti daugiau, pirkti mažiau, nuomotis, tai yra mokėti nuomos mokestį už licenzijas. Atitinkamai tas patogumas, kasdienės operacijos. Tai taip, turėjom daug kalbų praeitų metų pradžiai apie kaip naudotis vaizdo skambučiais ir panašiai. Tai tikiu, kad proveržis šitoj vietoj ir efektyviai kasdieną naudojantis tų aplikacijų nauda tiesiog išaugo. Mes atradom visi, kaip tą naudotis. Tai čia tiesiog sužymėti keletą tų dalykų, kurias laikau irgi skirtiniais tam pačiam verslui. Tai ko mums reikia iš esmės, tai kad mums reikia disponuoti dokumentais. Ja. Labai svarbus momentas bendrai juos redaguoti ir jais dalintis, kad jie būtų vienoje vietoje, neiškeliavę per kažkiek tai ten atskirų kompiuterių ir panašiai. Visi žino, kur dokumentai guli, žino, kaip jie struktūruoti, kaip užvadinti, jais gali dalintis, vienu metu gali redaguoti ir panašiai. Galim netgi, reiškia, siūsti tuos failus tiesiogiai klientam ir panašiai. Elektroninis paštas jau turbūt visiems įaugęs į DNR ir visi suprantam, kad viena iš pagrindinių priemonių, turbūt kol kas jokio stebuklingo, reiškiasi, priemonės stebuklingos neatsirado, vis dar elektroninis paštas geriausia komunikavimo priemonė, kai reikia keistis dideliais informacijos kiekiais, vizualizacijom, aprašais ir panašiais dalykais. Grupiniai pokalbiai, viens prie vieno pokalbiai, taip, tai šitą turbūt atradom daugumą. Naudodamas savo kompaniją labai intensyviai naudodamas, nes turim tarp skirtingų miestų skyrių, tai naudodamas, bet žinoma, tas kiekis tikrai išaugo. Skambučiai per Teams atitinkamai, išorinės organizacijas ir panašiai, turbūt jau pastebėjot ne tik patys besinaudodami, bet ir besikreipdami ten, pavyzdžiui, į banką ir panašiai, kur sulaukit iš konsultanto irgi galimybės pasiskambinti. Teams. Na ir susitikimai internetu, šiandieną irgi nepaslaptis naudojamės šitą platformą Microsoft'o ir sėkmingai pavyksta su jumis dalintis informaciją ir tiek vaizdu, tiek garsu. Tai dar kartelį sakom, kad idėja yra kokia, kad šitų elementų nepamiršti, visi tikrai turi svarbių, smulkių detalių, kurios, kai sako, smulkiausios detalės esmės lypi, nepamiršti. Pažiūrėti, ko galbūt nesinaudojat, kurią vietą galima patobulinti, naudojamumo turiu minti, kad pamokyti žmonės panašiai. Tai kolegos pasidalins, aš mano prezentacijoje yra įdėtas priminimas, mes praeitais metais turėjom pasikvietę Microsoft'o specialistą, kuris pasakoja būtent apie efektyvų naudojimas iš šitais paketais, tai kolegos pasidalins reiškis komentarų laukia, paskui galbūt siunčiant pranešimą po šito renginio irgi galėsim įdėti. Yra patalpinta viešai prieinama reiškis informacija, galėsit, kas nedalyvavot, susipažinti, pasižiūrėti. Galbūt irgi atrasit naujų įdomių dalykų, kurių likšiolį nenaudojat. Perinant jau konkrečiai prie Microsoft'o dalių, pašnekėjau apie tos elementus. Sakom, daugiausia naudojam šitą, tai natūraliai apie jį norėjusi kažkiek padėti, priminti. Ir
Dar kartelį apie tą lankstumą. Na? Ką mums suteikia, dažnai nemažai metų darbavausi irgi su Microsoft'u produktais, atsimenu istorijas, kai būdavo juokai, kad Microsoft'o licenzijavimo schemos pačios sudėtingiausios pasaulyje ir ten net patys Microsoft'o žmonės ne visada žino. Tai toks juokelis vaikščiodavo tarp mūsų, bet šiandieną tikrai taip nebėra. Microsoft'as irgi reaguodamas į šitos dalykus irgi yra sukonstravęs, padėjęs. Tai šiandieną, kadangi kalbam apie darbo vietą, kalbam apie tą lankstumą, tai norėjau tiesiog pabrėžti, kad yra galimybės organizacijom ne tik kad licenzijų kiek reguliuoti, bet galima reguliuoti netgi tų licenzijų tipus skirtingus. Kaip pavyzdys, turim kažkokią, nežinau, logistikos kompaniją ir dalis darbuotojų, kurie dirba, nežinau, krovimo grandyje ar sandėliavimo, jie turi tik tai kažkokią vieną besidalinančią darbo vietą arba neturi netgi sisteminės darbo vietos. Tokiem kolegom tikrai dažnai pati užtenka turėti Microsoft 365 Business Basics, kur aplikacijos yra online'inės. Pasinaudoję naršyklę puikiai galite prieiti prie visų įmonės resursų, failų, gauti elektroninį paštą. Standartiniam vartotojui, kuriam jau reikia įdiegiamo ofiso paketo, išvardintos programos, galima įsigyti business standard. Ir tai reiškia, kad galima ir vienų, ir kitų licenzijų kiekį turėti tiesiog pagal poreikį. Jeigu kalbam apie išplėstinius dalykus, jau buvau paminėjęs apie kompiuterių valdymą, apsaugą, papildomus servisus, tai turim business premium, kuris lygiai taip pat galėtų būti naudojamas tada, kada jo reikia, reiškia, tuo metu tą licenciją užsisakant, arba tiem vartotojams, kuriem tas poreikis būtų. Na, tai trumpai rezumuojant, sakom, kad esam tam etape, kur tiek priežiūros, tiek licenzijų dalį galim susidėlioti organizacijai taip, kad tai būtų efektyvu, kad tai būtų naudinga ir kad nemokėtume už tai, ko nenaudoja. Ir šitą licenzijų, aišku, inventorių, nu, reikia, mano paminėti procesą apie naują kompiuterį seną, tiksliau, naują darbuotoją, išeinantį darbuotoją. Šitie procesai taip pat turėtų būti surišti, kad žinotume, turim naują kolegą, reiškia, reikia papildomos paskyros, kad jis ją galėtų naudoti. Tokiu būdu. Tai dar kartelį kalbam apie įmonėje, reiškia, darbo vietos apimtyje, procesų sustigavimą, kad galėtume sklandžiai veikti. Kas patrauklu su tuo, dėl to, kad licenzijos užsisakius, jos galima iš karto dėkti, nebereikia laukti, kol logistika, reiškia, atkeliauja fiziškai tos licenzijos. Tiek apie programinį įrangą, pašnekėjau apie kompiuterį, pašnekėjau apie darbo vietą, nepamiršti nuotolinę priežiūrą, saugumą, monitoringą. Priminiau apie tai, ką turbūt daugumą naudojatės, bet mano akcentas turbūt į tai, kad būtent ko dažniausia, ko mažiausia žmonės naudojas, būtent dalinimosi failais, redagavimo vienu metu. Tame tarpe ir Teams funkcionalumų, kai dirbama prie projektų, kai sukoncentruojame dokumentai, logistika jų palengvėja panašiai. Ir noriu perėti prie nemažiau svarbesnės dalies, ką pradžioje minėjau apie saugumą, apie darbo vietų saugumą. Tai keletą aspektų ir dviem pjūviais prieinant prie šitos temos. Labai, kodėl paminėjau dėl saugumo, kad iššūkis ateities, tai turbūt prieš gerą penkmetį su, irgi kalbėjęs su tokia specialistė, kuri irgi tokia labiau future ir į priekį žiūrintus, futurologiją nepavadinsiu, bet sakykim taip, su informacija dirbant, tai sakom, kad informacija yra ir jau patapo akivaizdu, kad įmonių didžiausias turtas. Taip. Ar tai bus darbuotojų informacija, ar tai bus klientų informacija, ar tai bus kažkokie receptai, ar kažkokie, reiškia, kiti vidiniai dokumentai. Informacija yra pagrindinis turtas, kurį reikia saugoti. Iki šiandien, kadangi šiandien dienai kalbame apie darbo vietą, tai pabandėm pavaizduoti ir priminti, kad yra tikrai daug tų vietų, kur reikėtų atkreipti dėmesį, kaip organizacija organizuoja tą veiklą, tam, kad užtikrintų visose grandyse saugą. Suprantam, kad
kad absoliučios saugos toks dalykas, turbūt absoliutus saugumas neegzistuoja, bet kuo mes proaktyviau ir kuo dažniau tos procesus tikrinamės, kuo, reiškia, vertinam juos dažniau, tai mes tikrai paliekam mažiau tų spragų ir esam ramesni dėl savo ir savo verslo ateitie. Tai elementai, turbūt neskaitant skaidrės, matot, vartotojas, įrenginys, aplikacija, na, elektroninis paštas įskirtas, nes jis toks jau padidintos rizikos elementas, na ir, aišku, patys duomenys dokumentai. Tai keletą akcentų, ne? Tai primenam, kad viso saugumo, reiškia, metodikos sako, kad pagrindinė, reiškia, silpnoja grandis saugumo sistemų yra žmogus. Nes dėl žmogaus klaidos, dėl žmogaus neapdairumo arba nežinojimo. Tai šitos tris elementus reikia treniruoti, tiek, reiškia, savo darbuotojams priminti, nebijoti periodiškai, galbūt mokymų reikia specializuoti, galbūt kartais tiesiog reikia informacinių žinučių. Nemažai organizacijų, reiškia, saugą prižiūrintis asmuo periodiškai atsiunčia elektroninį paštą priminimą, kad turit keisti slaptažodžius, turit keistą, turit atkreipdėmėsi į netinkamus laiškus ir panašiai. Edukacija, sakom, labai labai svarbus elementas ir tikrai nėra vienkartinis, nenutrūkstantis procesas. Ar tai yra gerai išprusęs IT žmogus, ar tai yra tik nedaug pažengęs, bet tikrai šita vieta labai svarbi ir jinai ne šiaip savo pirmą sąrašę dėl to, kad nuo jos viskas prasideda. Įrenginiai. Įrenginių sauga turbūt lengviausia mums suprantama, bet keletą aspektų. Įrenginys turi būti turėti apsaugos sistemą, tai yra programinė įranga, kuri saugo, turi būtinai turėti apsaugą slaptažodžių. Kodėl taip parašiau keistai? Dėl to, kad turbūt kas naudojatės jau kuris laikas išmaniais įrenginiais, prisimenat, kad, pavyzdžiui, pirmosios kartos Android įrenginių nešiojimų net neturėdavo ekrano užrakto, jo, perbraukiam ir jis atsirakina, arba jis nebūdavo pagal nutėlėjimą nustatytas. Tai kadangi darbo vieta jau baigia išeiti iš to apibrėžimo, kad tai yra kompiuteris, tai akcentas tai slaptažodžio sudėtingumas, jo buvimas būtinas. Na ir įrenginių kontrolė. Na, tai mes čia kalbam apie tai, kad įmonė patartina turėti procedūras, kaip įmonė riboja naudojimą arba užkardo, kokius įrenginius įmonės tinkle galima naudoti, kas gali jungtis prie. Tai priemonių yra įvairių, bet akcentas tiesiog apie tai pagalvoti, pažiūrėti, ne visada tai yra būtinas, na, būtina priemonė, yra aplinkui kitas priemonės sudėliojas, gali tai būti, kad to neturit, bet sakykim taip, kad autorizacija, užtikrinam įrenginių autorizaciją. Aplikacijų kontrolė. Na, gana paprastas dalykas, irgi turbūt lengviausia pasitelkiu pavyzdžius iš mobilių darbo vietų, iš telefonų, kad jeigu kompiuteryje turbūt retai instaliuojamas, nors sutinkam tų scenarijų iš inžinierių atsiliepimų, girdim, kad visgi nutinka, kad klientų kompiuteriuose, klientų darbuotojai instaliuojasi kažkokios programinės įrangas. Užtikrinti iš tinkamų šaltinių programinės įrangos instaliavimas. Reiškia, nu, įvairios priemonės. Užkardimo priemonės, kai neleidžiam nieko instaliuoti, nesuteikiam administravimo teisių, galimybės sudėlioti paketą, iš kurio gali darbuotojai dėktis programinį įrangą. Reiškia, yra sąrašas ir kompiuterio žmogus gali pats instaliuoti aplikaciją, bet jinai yra paruošta inžinieriaus, administratoriaus, patikrinta ir iš tinkamų šaltinių. Tai sakom, kad šitoje vietoje tik iš saugių šaltinių patikima programinė įranga. Nu, svarbus akcentas, gal nėra toks intensyvus, bet paprastai vartant kažkokių pažeidžiamumų ir rizikų vertinimo elementus, dažnas būna, kad kenkėjiškas variantas, kad kenkėjiškas kodas atkeliavo su programinė įranga kažkokia. Tai įsiūtas elementas buvo ir kažkur tai ta programinė įranga toliau eskalavo visą procesą. Elektroninį paštą jau šiek tiek paminėjau. Visi puikiai žinom ir čia tas mano paminėtas žmogaus faktorius ypatingai jautrus. Taip.
tikrai net nebijoju, kad esat susidūrę ir policijos atstovai pranešinėjo pernai metais, labai buvo suintensyvėję vadinamų phishingų atakų, kur gaunat netikrą elektroninį paštą nuo kažko, bandymas kažko apsimesti, bandymas iš jūsų išgauti kažkokią prisijungimo informaciją. Vienas elementas, tai šitas tikrai sako, kad visų negandų metu kenkėjai visada yra suaktyvėję. Tai lygiai taip pat, tai sakyčiau, išskirčiau į tris dalis būtent susijusias problemas, sunkumus, iššūkius su elektroniniu paštu. Gavimas užkrėsto jau mano pamėto kažkokio programinio kodo, elektroninio failo pavidalu ar kažkokio parsisiuntimo. Kas užkrečia kompiuterį, jeigu nėra apsaugos, na matom visą grandinėlę. Kompiuteris, jeigu neturi apsaugos, elektroninis paštas, jeigu neturi apsaugos, nusiskaluojam, nors turėjom slaptažodžius, viskas nesuveikia. Tai sakom, kad kiekvieno šitoje grandinėje ne tik antivirusas saugantis pačią operacinę sistemą, bet priemonė sauganti ir analizuojanti elektroninį paštą, kad tie kenkėjiški kodai neatkeliautų. Phishingas taip sudėtingesnė dalis, bet taip yra programinės įrangos dabar leidžia irgi phishingo adresus ir siuntėjus įdeda į juodąjį sąrašą ir programa indikuoja, kad tai gali būti phishingo ataka. Tai sakom, antras elementas, vadinama, ataka prieš žmogų, phishingas ir kenkėjiškas kodas. Na, natūraliai įmonėms, kas svarbu, šiandien šnekam apie veiklą įmonėje ir naudą įmonėje. Konfidencialių duomenų nutekėjimas. Darbuotojas išsiunčia kažkokią tą informaciją iš elektroninio pašto tos, kurios neturėtų siūsti į įmonės išorę. Grėsmių daug ir plus tai mūsų kasdienis darbo įrankis. Dėmesys turbūt labai svarbus. Dar nemažiau jau pradėjau nuo to, nuo duomenų, tai prieigos kontrolė, kas gali pasiekti, kaip duomenis ir informacija yra katalogizuojama, kaip yra saugos lygiai užtikrinami ir atsarginės kopijos. Jo. Tai šitie dalykai irgi suteikia mums saugumą ir aiškumą. Perinant konkrečiau paminėjau, tai čia tiesiog transkripcija gal labiau į tai, ką paminėjau, tai tiesiog praeisiu dar kartelį, suminėsiu, labiau paminėjau grėsmės, o čia turiu pavaizdavęs sprendimai, kurie užtikrina tokius dalykus. Tai bendrai grįžus prie metodikos, metodologijos, tai visa saugos, reiškia, saugumo valdymo metodika susideda tai, kad turim grėsmės aptikti, identifikuoti, įvertinti ir užkardyti. Tai kai kada užtenka tą grėsmę įvertinti ir nustatyti jos grėsmės lygį, kai kada tenka imtis priemonių. Ir čia mano atveju išdėstyti tos priemonės, kurias rekomenduočiau šituose darbo vietos elementuose turėti. Mano minėti mokymai ir žmonės. Tai dar kartelį pasikartoju, kad mokymų niekada nebus per daug, jos tikrai reikia turėti periodinius, tą švietimą periodinį daryti. Žmonės mes tokie organizmai, kad linkia eiti lengviausių kelių, tai ne visada galbūt reikia naujų įgūdžių įgyti, naujų veiksmų atlikti. Priminkim, pamokykim darbuotojus, tikrai padės visokeriopai. Teisių valdymas vienareikšmiškai. Įmonės ne tai, kad teisė, turbūt, privaloma, kad tos teisių valdymas kažkokia būtų. Ar tai hierarchinė struktūra, ar tiesiog sistema, kurią žinot, kas kokia turi prieigas, teisę gali turėti. Svarbus elementas, natūraliai susijęs su paskutiniu elementu. Antivirusinė programinė įranga. Šitą turbūt geriausiai pažįstam, bet tikrai reikia džiaugtis, kad ir progresas šito vietoje tikrai pagerės. Pamirštam tas senasias programinės įrangas antivirusinės, kurios sustabdo viso kompiuterio veiklą ir ten pastovi išmeta pranešimus, tada tie pranešimai ne visi tikri ir esam nebepasitikimie. Tai ta era tikrai praėjęs, šitoje vietoje programinės įrangos kodai tikrai patobulėja. Naudojami tie atpažinimai, pėdsakų tų blogų programinių kodų, veikimas tikrai efektyvesnis. Jau mano paminėta renginių kontrolė ir slaptažodžiai, tai kaip,
kaip bendra susijęs su vartotojų higiena. Slapta žodžiu, aišku, kontrolė. Jeigu turim bendrą įrenginių valdymą, mes tas politikas galime ir daug griežčiau, reiškia, pritaikyti organizacijai, kad visi naudotų pakankamai sudėtingus slaptažodžius, kad jos laiku keistus ir panašiai. Šiandienos interneto pasaulyje, kai visi naudojamės portalais ir naudojamės daug turim slaptažodžių, šita slaptažodžių viena ypatingai svarbi. Aplikacijų kontrolė, debesijos programų apsauga. Na, turbūt jau kartosiuosi, tai tiesiog dar kartelį, kad sakom, suteikiam galimybę, vėlgi žiūrim į lankstumą ir paprastumą, sakom, ko reikia, kad įmonė dirbtų, kad vartotojui būtų patogu, bet veikla vyktų. Tai atsižvelgiam į darbuotojų poreikius, įtraukiam su tinkama programinė įranga, galbūt ją perkam ir taip užtikrinam teisingą naudojimas. Elektroninis paštas. Jau daug apšnekėjo, bet mintis yra, kaip nuo to apsisaugoti. Tai mums gerai žinomas nuo spamo, ne, nuo reiškiasi, nepageidavimo turinio apsaugos. Apsaugos reiškiasi nuo būtent va, to klastojimo, tai ką minėjau, tai elektroninio pašto klastojimo. Tai daug scenarijų esam turbūt girdėję spaudoje, kai apsimetama kažkokio tai banko ar panašiai elektroniniu paštu, tik tai vienas ten koks nors ženklelis skiriasi, o kai kada ir tiesiog apsimetama pilnai. Ne. Tai tinkama programinė įranga gali tai aptikti ir identifikuoti. Taip, dėl DLP sprendimų. Tai DLP yra Data Leakage Prevention. Tai reiškia, kad galima užtikrinti, kad duomenų nenutekėjimo prevencijos sprendimai. Kad kaip minėjau, kad nebus išsiųstas programinis netinkami duomenys iš organizacijos vidaus. Taip, ir apie duomenys. Reiškiasi klasifikacija, prieigos kontrolė, teisų valdymas. Kas svarbu? Svarbu viskas. Nei vieno elemento nėra nesvarbaus. Turi būti sudėliotas teisės, turi būti sudėliota ta kontrolė ir žinoma, atsarginės kopijas. Kaip tą užtikrinti? Na, daug priemonių yra. Turbūt, jeigu labai būtiškai ir paprastai prisimint, kad kaip policijos pastirėjus kartoteką klasifikuojama, taip ir duomenis organizacijai vienareiškiškai turi turėti kažkokios tai žymas yra vidiniam naudojimui, su klientais naudojimui ir plus prieigų teisė. Tai čia dėl saugos, na, atsarginės kopijos, na, suprantama, daug dalykų yra, kada mums gali jų prireikti, tai jų būtinai nepamiršti ir galvojant plačiai reikėtų. Ne tai, kad šitas įrenginys ir jo atsarginė kopija, bet jeigu mes galvojame apie verslo procesą, turim kokį, pavyzdžiui, sąskaitos siuntimas. Tai sakom, kad mums aktualu, kad tai sąskaitą mes turėtume arba ten kažkoks kitoks sutarties dokumentas. Tai mums jį reikia turėti. Tai šito vietu irgi nepamirškim, kad tam reikalui ir atsarginės kopijos konstruojamos, kad turėtume galimybę turėti būtent duomenų kopiją, ne kažkokią ten elemento ir įrenginio, bet duomenų kopiją. Keliaujant prie sekančio etapo, jau paminėjau toks apibendrinimas. Šita nuosekli, mano išvardintų elementų dalis, tikrai daug organizacijų tai turi tos užsidengę visus šitos etapus, tai mano palinkėjimas, pasiūlymas ir yra įsivertinkit, pažiūrėkit, kurioje grandyje ar visur turi įsidiegę sprendimus tam tinkamus. Darbuojantis mums per nuotolį tie elementai pasidaro dar svarbesni, dar jautresni. Bet kaip ir sakiau, saugos absoliučios nebūna, nepamirškim ir kitų dalykų. Jau dalį pasakau, bet parašyta. Politikos, procedūros ir tvarkos yra pirmas elementas, nuo ko turbūt padeda organizacijoms suvokti, ką mes turim ir kurioje vietoje mes galim pokytį daryti, kurioje reikia jį daryti. Mano paminėtas netgi pavyzdys apie naują kompiuterio įsigijimą, naujos darbo vietos įrengimą, baigiant tuo, kad klasifikacija dokumentų.
mano paminėti pažangus darbo vietos apsaugos, išvardinti elementai, daug visai nemažai elementų, kurie galbūt reikia, čia kai kurie susitraukia į kaip čia, tai nereiškia, kad bus 5 paketai sprendimų, bet pavyzdys, ant įrenginio veikianti tinkama programinė antivirusinė įranga geba saugoti ir elektroninį paštą, ir, reiškia, prieigos kontrolę ir panašiai. Tai reiškia, nebus 10 programų kodų, bet idėja yra, kad funkcionalumą, žiūrėkime į funkcionalumą. Na ir žinoma, kompiuteris mūsų nestovi kažkur tai lauke, panašiai yra įmonės tinklas, ta, nepamirškim apie tos dalykus, kurie gali būti irgi nutikti grėsmės išorinės. Nu, čia turbūt labiau aktualu, kai esam biure, bet lygiai taip pat neįsivaizduokim, kad jeigu mūsų kompiuteris namuose, tai kad jis negali patirti atakos per mūsų įmonės tinklą. Ne? Nes jeigu mes esam per nuotolį susijungę saugių susijungimų ir valdymas vyksta iš centralizuotos įmonės taško, tai jeigu yra pažeidžiamumas toje vietoje, tai reiškia, visi kompiuteriai mūsų tampa irgi tokie patys pažeidžiami. Tai sakom, kad nepamirškim, kad ta perimetro apsauga ar ta sisteminė apsauga lygiai taip pat svarbi ir nieko jinai nedingsta. Nu, reiškia, tik tiek sakom, kad čia susilietimas yra darbo vietos ir visų kitų dalykų. Gerai, judu į paskutinę dalį, reiškia, paminėjau kompiuteris, operacinė sistema, aplikacijos, sauga. Jau turim tokią didelį dalyką ir paskutinis mano elementas buvo paminėtas atsarginės kopijos. Ja. Tai čia akcentas į atsarginės kopijas ir toks ir patarimas ir reiškia, galbūt parodymas, kuriuose vietose reikėtų nepamiršti. Šiandien dienai kalbam apie Microsoft 365 programinius paketus, sprendimus, paslaugas, jas galim turbūt įvairiai vadinti, bet iš esmės dauguma naudojamas ir mūsų duomenų saugojimo ypatumai keičiasi. Tai? Jeigu mes saugom anksčiau kietajam diske, USB flash'e, serveryje ir bandydom daryti atsarginės kopijas jųjų, tai išsikėlus duomenis į Microsofto debesijos sprendimą, kai kada apima jausmas to absoliutaus saugumo. Na, mes ten turim failą, tai mes jį tikrai rasim. Tai mes jau pašnekėjom, kad tam, kad tikrai taip nutiktų, reikia turėti gerą slaptažodį, laiku keisti, užsimti tuo dalyku. Na, tai mum užtikrina prisijungimą. Mes tikim, kad Microsoft'as pasirūpina, čia viskas detaliai išvardinta, neskaitysiu, bet kad pasirūpina, kad tų duomenų nieks neateis, neišneš, ten gaisras neįvyks panašiai, panašus dalykai. Microsoft'as to pasirūpina, bet jums kaip naudotojui, man kaip naudotojui šitų dalykų reikia kažkur tam tikrus dalykus ir patiem padaryti. Nes paslauga nėra begalinė, turi tam tikras funkcionalumą, tai čia ir parašyta, kokias grėsmės mus tai lydi. Mes galim ištrinti ir galbūt nenorėjom ištrinti, yra tam tikrų funkcijų M35 paketuose, kad ištrinus tam tikrą laiką dar failas yra. Bet jeigu grįžtam po to laiko, failo jo tiesiog nėra ir niekaip negalėsim atstatyti. Nepasiekiamumas. Na, gal rečiau pasitaikantis scenarius, bet sakykime, kad Microsoft'o sprendimai visiškai neveiks ir labai ilgai neveiks, tikimybė nedidelė, bet sakykime, nėra kažkur ir tai ryšio ir jums labai skubiai reikia prieigus, na, ten, nežinau, ar panašiai. Tai šita vieta, tai nepasiekiamumas, tai reiškia, turim užsikrinti pasiekiamumą, iškraipimas. Čia scenarius įdomesnis, to prie jo prieisim, sakom, kad šitą esą, turbūt tikiu, kad girdėjo, kripto atakos. Įvairūs būdai, padarom klaidą, vartotojas padaro klaidą, turi nepakankamai stiprų slaptažodį, arba jį praranda kažkur tai nesaugioj sistemai, besinaudodamas tuo pačiu, kaip pavyzdys. Reiškia, nesilaikom saugumo higienos ir piktavaliai užšifruojam kriptoataka mūsų failus, o tai jeigu yra įmonės bendri failai, na, turim įtaką jau labai reikšmingą. Ir nepakankamas saugojimo terminas, na, čia kalbam apie archyvavimą, ne, tai sakom, kad Microsoft'o sprendimas ko nepadaro, tai neturi ilgalaikio archyvavimo sprendimų ir nuo šifravimo apsaugos iš esmės neturi. Ne. Tai ko mums reikia, tai čia pačioje pavaizduoto su teleženkliuku, tą paslaugą mes irgi teigiam, tai kad turėti
įgalinam turėti visas atsarginės kopijas savo arba paslaugų tiekėjo, kito paslaugų tiekėjo negu Microsoft'as, reiškiasi, apimtyje tos duomenys. Ką įgalina, tai įgalina šitie sprendimai, jeigu prieš keletą metų dar nebuvo prieinami, tai šiuo metu jau puikiai realizuoti, mes jais patys naudojamės ir rekomenduojam klientam naudotis, būtent, kad integruoti sprendimai, kurie leidžia atlikti atsarginės kopijas viso ko, ką mes turim Microsoft 365 paketą. Tiek elektroninio pašto archyvus, tiek pačius failus, tiek, jeigu yra kažkas ten daugiau patalpinto, pavyzdžiui, SharePoint'o, reiškia, srityje ir panašiai. Ką mes išlošiam iš to, žinoma, išlošiam tai, kad turim galimybę archyvuotis, jeigu toks poreikis yra, turim galimybę atsistatyti, jeigu toks poreikis yra, turim galimybę turėti išeinančių, pavyzdžiui, darbuotojų elektroninių paštą, ypatingai svarbu administracijai, jeigu darbuotojas dirba, pavyzdžiui, su verslo užsakymais ir ta informacija reikalinga. Tai mes galim turėti tokias kopijas. Tai mes gan platų aspektą saugos sričių ir ne tik saugos, bet sakom ir veiklos testinumo uždengiam tokius sprendimus. Viskas veikia toliau Microsoft sprendime, yra papildomas sprendimas, kuris padaro duomenų kopijas į, šiuo atveju, pavyzdžiui, Telios duomenų centrą. Ir jūs to duomenim toliau disponuojat, toliau naudojatės, reikalui esant, grįžtat ir sakot, kad reikia kažkurio tai dokumento, reikia kažkurio tai archyvo ar kažko išsitraukti iš to atsarginės kopijos. Ir taip užtikrinam tą įmonės veiklos testinumą ir ką turbūt akcentas buvo. Veikla įmonė. Nu? Čia, ką norėjau, kad prieš tai paminėjau tą kriptoataką, tai kad labai paprastai suprasti. Ne? Tai įsilaužėlis, gauna slaptažodžių kažkokiu būdu, tų būdų yra įvairių, jeigu naudojam trumpus, galbūt kažkas atspėja, na, tai įsilaužia, naudoja įvairias metodikas, jeigu naudojam tą patį, pavyzdžiui, turėjom kažkokį slaptažodį, kurį naudojam svetainiai, kuri buvo nepatikima, na, tai vėlgi įsilaužėliai braunasi į tą svetainę, susirenka tos slaptažodžius, turi didelės duomenų bazės slaptažodžių ir bando atspėti, ir atspėja, ką jie padaro, užšifruoja šitą. Kol tai yra mūsų asmeninė paskyra, na, graudžiom ašarom žiūrim į savo nuotraukas, kurių nebegalim pažiūrėti, ne, tarsi man neatsidaro, bet jeigu tai yra įmonės dokumentai tam pačiam OneDrive ar Exchange'ose, reiškia, tose prenumeratuose, na, gan liūdnai atrodo. Tai kad viso šito neprieiti, sakom, kad pasigalvojame apie atsarginę kopiją ir ją realizuojamės ir tokiu būdu eliminuojam tą grėsmę. Na ir turbūt baigiant apie backupą, nuėjau į Microsoft 365 dalyką, bet dar kartelį grįžtų prie tai, kažkiek paminėjau prie kalbant apie duomenis. Tai sakom, kad kaip ir su saugumu turim žiūrėti kiekvieną elementą, taip ir su duomenim. Viską reikia saugoti, nėra nieko nesvarbu. Tokia taisyklė, kaip ir su teisų valdymu. Tai, teisių galima leisti tiek, kiek reikia, o ne tiek, kiek galima. O tai sakom, leidžiam, tai toks tas angliškas deny all yra, tasme, kad uždarykim visas teisės ir tada atidarykim tik tai tas, kurių reikia. Tai metodika su backupu lygiai taip pat. Nesvarbių elementų veikloje nėra. Jeigu jie nesvarbus, galbūt reikia kvešinuoti jų optimizavimą. Bet kalbant apie atsarginės kopijas, M35 paskyra. Kaip minėjau, ne? SharePoint'as, OneDrive'as, visi dalykai. Turim Microsoft'e paskyrą, ją patogiai per aplikaciją naudojamės, Teams'ose patogiai naudojamės, bet turim atsarginę kopiją, kad jeigu kas nutiktų, organizacija yra pasiruošus tam. Turim serverį savo, lygiai taip pat, nepamirštam jo. Tiek patie serverio veikimo elementai, jų atsarginės kopijos operacinės sistemos aplikacijos, tiek duomenys. Na ir sakom, yra scenarijų, juk tikrai žinom, kad naudojasi darbuotojai specifiniam programiniam įrangom. Galbūt ne visada pagal procedūrą saugo visus failus, nors turbūt pastebėjot, kad kai pas jūs įdėkta M35 OneDrive, jūs saugot failą, sako, aš noriu užsaugot OneDrive šitą failą, kad jis tikrai būtų iš karto ir debesijų, ir jūsų kompiuterį. Tai sakom, primenam, kad tai, kad kompiuterio atsarginė kopija taip pat aktuali, kai jame yra informacijos, o jame informacijos turbūt yra
dažnai klausimas tik tai, vėlgi, lankstumas. Tai sakom, kad mes gali organizaciją užtikrinti taip, kad archyvinės kopijas ir tą mano paminėtą M35 archyvavimo bekapavimo daro ne visiems darbuotojams, lygiai taip pat ne visiems kompiuteriams, bet pasirinktinai įvertinę rizikos laipsnį ten, kur yra svarbiausia. Tai tiek trumpai iš manęs ir dar trumpa apžvalga. Praėjom per keletą elementų, tikiuosi, kad nebuvo per daug paviršimi. Labai stengiuosi neįsivelti techninius elementus, nes ypatingai turbūt saugumo sritis labai plati, galima labai daug kalbėti ir labai daug techninių sprendimų prieiti. Apžvelgiam pati įrangą, tikslas, kad būtų patogi, kad įmonė veiktų, kad galėtų atlikti greitai ir patogiai savo funkcijas, reikalui esant transformuotis, plėstis arba trauktis, turėti visokeriopą darbo vietos priežiūrą. Mes sakom, kad tas darbuotojas prie kompiuterio mums ypatingai svarbus, kad jisai patogiai galėtų ją naudotis ir teisingai ir greitai atlikti savo užduotis. Programinė įranga tokia, kokia reikalinga. Jeigu reikia įgūdžių, ieškom, kaip tos įgūdžius darbuotojams pagilinti, mokymai, panašus dalykai, plus, sakom, lankstumas. Organizacija turi turėti galimybę, besinaudodama programiniais paketais, juos keisti, jų apimtį keisti, kaip rodžiau, paketus keisti, paprastesnius, sudėtingesnius, pasikeitė darbo aplinka, specifika, kažką keičia. Užtikrinti šitos dalykus. Na ir saugumas. Nemažai apie saugumą, prie saugumo ir atsarginės kopijas siejam, tai sakom taip, kad vartotojas, įrenginys, aplikacija, elektroninis paštas ir dokumentai visose srityse labai svarbu nepamiršti saugumo elementų. Tai turbūt tiek trumpai iš manęs. Ačiū ir turbūt galėsim pereiti prie klausimų. Tai dėkui, Giedriau. Ir klausimų tikrai gavome nemažai ir beveik visus turime atsakymus, bet tai aš parinksiu tam tikrus, kuriuose tikrai norėčiau išgirsti tavo nuomonę. Ir vienas iš tų buvo minėjai, jog tinkama kompiuterių priežiūra leidžia užtikrinti jų ilgaamžiškumą. Tai tavo nuomonė, kokie turėtų būti atliekami įmonėse veiksmai, kad jų turimi kompiuteriai tarnautų, tu minėjai, 3, 5, o gal net ir 7 metus? Čia turbūt dvi dalys susidėjo mano mintyje. Aš turbūt irgi, nežinau, nesinori kažkaip specifiškai reklamuoti kažkurio gamintoje, bet tikrai labai daug metų teko dirbtis vadinkim, su tais pasauliniais gamintojais ir pats vat, ir šiandien naudojamės jų ir namuose naudoju. Tai patirtis yra tokia, įsigyjant verslo klasės kompiuterį, jis tikrai tarnauja ženkliai ilgiau negu, vadinkim, negu namų tipo kompiuteris. Nes gamintojai labai aiškiai orientuoja. Na, čia aš analogiją turbūt prilyginčiau kaip pusiau krovininis ir visiškai lengvasis automobilis. Na, tai yra daug elementų pagalvota, kad jie tarnautų. Tai čia viena dalis to iš tos aparatinės pusės, dėl to mano rekomendacija yra, kad galbūt pirkti pirkti verslo klasės kompiuterį, kuris tarnaus ilgiau, jis, žinoma, bus brangesnis, bet tą mokėjimą išskaidyti dalimis ir tokiu būdu turėti gerą įrankį, kuris tarnaus ilgai, na, ir prisidėsim visi prie to tvarumo lygiai taip pat. Tai čia viena dalis, o su priežiūra, žinoma, tai klasikiniai dalykai iki to, kad daryti monitoringą kompiuterio, jeigu jis perkaista, pavyzdžiui, jeigu ten jo kietajam diske, na dabar jau mūsų tos kietosios būsenos diskai, bet iš esmės, jeigu šitas dalis mes užtikrinam ir jis neperkaista, neturi kažkokių klaidų, dar kažkas, nes kompiuteris tikrai, jeigu kas domitės, kas esat, kad giliau rankas sukišė į tą patį Windows operacinę sistemą, tai techninių pranešimų kiekis yra didžiulis ir jeigu tikrai kažkas neveikia, tai taisimasis, pasikeitimas tų elementų ir savalaikė priežiūra, na, mano paminėto pažiūrėjau procesorius, tai
jeigu jis kompiuteriai pakankamai kantrus, ten rizikos uždėtos, kad ilgai gali užkaitęs būti, bet jeigu jis nuolatos metus kitus tai veiks, tai žinoma, jisai ilgainiui negalės veikti tos 5 metus, po 3 metų galbūt jo resursai išseks. Tai turbūt toks trumpas komentaras. Dėkui. Pats minėjai, kad OneDrive'as buvo asmeniškai atradimas ir natūralu versle, ką mes ir patys pastebime, nemaža dalis mobilių telefonų yra Apple produkcijos, kompiuteriai Apple irgi ateina į dienotvarkę, tačiau Microsoft'o įrankiai, programinė įranga visiems yra prieinama ir viena populiariausia. Tai buvo vienas klausimas tavo nuomonė. Kiek draugauja Apple kompiuteriai su Microsoft'o programinė įranga? Turbūt labai plačiai neatsakysiu, jau čia vienu metu turėjau tokią aplinką, naudojasi būdamas savęs aitišniku, turbūt negaliu visai pavadinti, bet linkėsi tai, tai turėjau tokią aplinką, kai darbavausi Apple kompiuteriu, kuriame veikia Apple operacinė sistema, tada turėjau dar šalia Windows operacinę sistemą ir panašiai. Na, tai buvo daugiau nei prieš 10 metų. Kai technologas naudojasi tokiais dalykais, tai ten patogumo daug nereikia ieškoti. Bet šiandien dieną aš pasakysiu taip. Tikrai turiu bičiulių ir patirties, kai sėkmingai naudojamasi šitais servisais Microsoft'o, tuo pačiu Office'u, tuo pačiu Outlook'u. Tai reiškia, kad atsakymas mano vienareiškiškai dera ir Microsoft'as šitoj vietoj tas atsakymas atsirado taip, kad Microsoft'as dabar, nepasakysiu prieš kiek metų, bet pasikeitė jų požiūris į klientą ir jie suprato, kad čia nėra ne vieta kariauti, o vieta bendradarbiauti. Tai aš pasakysiu taip, kad gal iliustratyviai, tai aš naudojus Apple telefonu, kuriame mano nuotraukas saugomas OneDrive. Tai gal tai galėtų atspindėti kažkiek tai mano požiūrį tai ir kaip aš matau. Tai galima tikrai naudotis sėkmingai. Gerai. Tada dar labai įdomi užgeria diskusija, kas yra tinkama antivirusinė programa, o kitaip klausimą transformuočiau, į kokius klausimus reikia įmonį atsakyti, kad pasirinktų jos poreikius ar lūkesčius geriausiai atitinkančią antivirusinę programą. Nes gali pasiimti brangiausią ir užsidėti visas apsaugas, bet natūralu tu jų neišnaudosi. Tai koks būtų tavo patarimas? Patarimas turbūt tema tikrai gana plati. Vienareikšmiškai reikia įsivertinti, ką šiuo metu turit apskritai infrastruktūrai, ar tai yra vienintelė programa, kuri apskritai ir bus tas elementas. Kuo turbūt rinka tikrai plati, šitoje vietoje tų gamintojų nemažai, tai pradėčiau nuo to, ar mes turim kažką, ar kažką naudojam, na, nes yra ir tas pats Microsoft Defenderis, kurį galbūt galima naudoti, viskas ok, bet šitoje vietoje turbūt yra panašiai kaip su kompiuteriais, kaip minėjau, namų kompiuteriai, verslo kompiuteriai. Tai su programinė įranga tikrai tas jausmas lygiai toks pat yra. Yra gamintojai, kurie orientuojasi namų kompiuterius ir, reiškiasi, ten orientyras ir net atsidarius puslapį labai greitai randi. Family, pavyzdžiui, saugokit savo šeimą. Tai tokie sprendimai dažniausiai yra būtent orientuoti pavienius kompiuterius, kuri apsauga turbūt daro, bet tų elementų, kurių jūs tikitės kaip verslas, greičiausiai nebus. Tai vat aš ir stengčiausi žiūrėti tai. Tikrai paketai, dėl to jau liežuvis turbūt sunkiai veržiasi, dėl to antivirusinė, nes tikrai tuose paketuose, dabar jau labai daug tos programinės apsauginės įrangos yra. Ir mano paminėti tie aptikimas nuo šnipinėjimo arba netikrų elektroninių paštų, tas duomenų nutekėjimo prevencijos sprendimai. Šiuo metu būtent tuos verslo lygio antivirusinėse paketuose, vadinkim paketas arba subskripcijose, juose jau ten didžiulis paketas. Tai va toks ir mano sakymas turbūt būtų. Jeigu mes tikrai neturim šiandien dienai nieko arba pradedam nuo balto lapo, tai tikrai mums reikia imti pakankamai stiprų dalyką ir tada, žinoma, Aivarė, tavo pastaba teisinga, susikonfigūruoti tikrai reikia specialistų.
Nes ten yra jau mes peržengėm tą paprastą ribą, kur tiesiog įgudęs vartotojas nebūtinai jau gali tą apsaugą susidėlioti taip, kad jinai būtų efektyviai. Jinai veiks, bet galbūt jos efektyvumas bus salginai mažas. Tai turbūt toks komentaras mano. Gerai, judant toliau, turime klausimą, kuris šiek tiek ir atliepia mūsų pačių dienotvarkę. Tai yra, ar verta nuomotis, ar pirkti kompiuterizuotas darbo vietas, žiūrint 5 metų perspektyvoje? Klausimas, turbūt tame klausime, turbūt ir dalis atsakymų yra, kaip ir aš pats minėjau. Tai yra 2 dedamosios. Na? Ir galėsiu tai pavyzdžiais paminėti. Reiškia, dedamosios yra tokios. Norim, bet negalim įsigyti. Na, pavyzdys. Maža, vadiname tą startuolių kompaniją, su didelėm ambicijom ir gerai specialistais reikia specializuotos įrangos. Na. Bet jų investiciniam portfeliu šiuo metu pinigų nėra. Tai vienareiškiškai sprendimas, na, pasirinkimas dėl to gali būti, kad tokiu keliu. Kitas dalis, kalbant turbūt apie panašią situaciją, kaina, vėlgi, gali būti kažkokia kitas organizacijos dydis tipas, bet brangi įranga. Na, pavyzdys, turim kažkokią specializuotą dizainerio programinę, įrangą, kompiuterį galingą, na, organizacija nenori skirti ten 10 tūkstančių eurų investuoti į tą įrenginį. Tai tokiu atveju, šitie pagrindiniai atvejai ir žinoma, ką norėjau vat, pradėdamas iliustruoti, turim pavyzdžių, tarp kitų, daug klientų mūsų naudojasi šitą paslaugą, tas ar 3 ar 5 metai ten tų sprendimų tikrai įvairių būna nuo situacijos, gal kompiuteriam dažniau yra 3 metai naudoja tas nuomos periodas, o klientas toliau dar nusprendžia, ar jisai nori naudotis, tai čia turbūt iš tos perspektyvos buvo klausimas irgi, ar ekonomiškai efektyvų, tai būna taip, kad 3 metus nuomojasi, dar 2 metus lieka kompiuteris įmonėje, įmonė pati nusprendžia, ar jo naudotis, ar parduoti dažnu atveju darbuotojam kaip naudą ir panašiai. Tai pabaigiant mintį, užsienio kompanijų neturim tiek daug, bet Lietuvoje vis tiek jų turim ir dirbam su jom, tai esam tokie net neįpratę turbūt dažnai, kad būna pirmas klausimas, ne ar galit parduoti mum kompiuterį, ar galit mum išnuomoti kompiuterį. Tai o čia turbūt yra ir požiūrio susiformavusi, ir tos fiskalinės tokios logikos, kaip organizacijos valdo savo finansus. Tai reikia pasverti, žinoma, kai yra laisvų finansų ir tai reiškiasi, galbūt galima tas kapitalinės investicijas atlikti ir nupirkti tą įrangą, bet yra sprendimai, kaip galima tą suvaldyti ir at, kitais aspektais. Tiek. Gerai, bet jeigu gilinam šį klausimą ir pasakom į kitų kampų tavo asmeniniai profesiniai praktikoje klientai kreipiasi dėl nuomos. Kaip natūrali branda ar atsitikus kažkokia nelaimė ir jau nesusitvarkant vidiniais resursais? Tiesiog procentaliai vardink, jeigu gali. Kaip ir pabandžiau, procentaliai turbūt gal sunkiai vardinsiu, neturiu skaičių rankose, tai nesinori neteisingai pasakyti, bet sakyčiau taip, yra, kai, aš turbūt kaip tipo pasakyčiau tokį, kad kada ieško, ne, tai pradedančios įmonės, kai nori ypatingai daryti greitą plėtrą, na, pavyzdys, va, turim skambučių centro įmonę, kuri samdo daug darbuotojų ir jos reikia greitai ir susodinti ir kad tiek pradėtų dirbti. Tai dažnu atveju toks prieimas būna. Didesnės įmonės, kurios būtent savo biudžeto valdymui naudoja šitos dalykus. Ir tada dalis yra klientų, kurie tiesiog turėjom, prisimenam, mes pernai rudenį turėjom tokią dar gyvas sesijas, pavyko važiuoti, tai pavyzdžiui, klientas iš Klaipėdos užsiema, jeigu dabar nesumelosim, atrodo, maisto gamybą, sakė, kad aš kaip direktorius nenoriu turėti jokios įrangos mano įmonėje. Aš ją noriu visą nuomotis. Absoliučiai. Nuo gamybinės iki kompiuterinės. Tai va, tai aš turbūt išskiršiu tokias tris dalis, kur yra verslo logika,
turime finansinę logiką, tokia pradedančių įmonių ir finansų poreikio ir jau apsisprendimo brandos, kur yra verslo modelis susidėliojęs apie visą tai sukasi. Tai turbūt taip. Tai naudojasi daug, daug klientų tikrai šito finansavimo modeliu. Gerai, o tada žiūrint į Telios klientų profilį, minėjai, kad teikiame paslaugas ir labai mažom įmonėm, ir didelėm, tai gal galima įvardinti, kas tai yra mažiausia įmonė, didžiausia, ir ar labai skiriasi šių klientų poreikiai, būtent norint gauti tinkamą ir kokybišką kompiuterizuotos darbo vietos priežiūros paslaugą? Labai smagus klausimas. Taip. Tai su nuo mažiausio iki didžiausio, tai tikrai yra spektras turbūt visos Lietuvos, pavadinkim taip. Mažiausia tikrai yra mūsų to mažojo segmento verslo klientai, kurie turi ir vieną kompiuterį, ir du kompiuterius, ir daugiau kompiuterių. Tai reiškia, kad na, ypatingai gal čia vat, kaip tavo klausimą prieš tai buvusi irgi poliustruočiau, jeigu mūsų, turbūt žinot, kad Telios kompanijos yra per visą Skandinaviją, tai mes iš savo skandinaviškų kolegų žinom ir jaučiam, kad kas Lietuvoje gal nėra taip įprasta, bet įsigyjant įrangą ar išsinuomojant, visada yra perkama šalia priežiūros paslauga. Na, tai Lietuvoje mes turbūt tik taip prie šito einam po truputėlį, na, ypatingai mažom įmonėm, kurios neturi IT personalą įsigyję. Na, tai čia tiesiog tokia minties šuolis, tai jų poreikis, na, tada turim turbūt labai platų spektrą vidutinio dydžio įmonių, ten iki 100, iki 200 darbuotojų, kur sakyčiau, ar ta viena darbo vieta, ar 100 darbo vietų tikrai poreikiai yra labai labai panašus. Taip ir mūsų specialistai taip formuoja tos, reiškia, ir pasiūlymus, ir tą, ką mes teikiam. Tai yra standartizuota priežiūra, kurią atlieka mūsų pagalbos tarnyba, kur per nuotolį jungiasi inžinieriai ir panašiai. Ir toliau tik tai poreikiai turbūt pradeda skirtis tokios organizacijose, kurios yra korporatyvinės, kurios turi tam tikras specifinius poreikius. Ne, globalios kompanijos, kur turi poreikį kažkokį techninį arba procedūrinį, tai ten turbūt išsiskiria jau tie poreikiai, bet tas bazinis, dėl to mes šiandien turbūt išnekam apie darbo vietą ir jos tokią nuoseklumą, kad sakom, kad visgi ta darbo vieta yra patapus tokia kaip labai standartinė. Neveltui šiandien šnekam ir mes paminėjome apie Microsoftą, ne? Dėl to, kad mes visi naudojam, daugumą naudojam. Dėl to, kad darbo vieta pas visus irgi panaši ir veikiam su jie panašiai. Elektroninį paštą rašom, skambinam vaizdo skambučių, rašom dokumentą, siunčiam jo kopiją arba nuorodą. Tai va, tai poreikiai gali būti kažkiek tai skirtis, bet tas bazinis poreikis tam, vat, mano minėtam, kad veiktų darbo vieta, tai tikrai yra na, labai panašus ir pradeda skirtis organizacijose tik tai labai didelėse. Tai tiek turbūt. Nežinau, ar atsakiau visą klausimą. Peržiūrėsim video ir pamatysim. Tai pabaigai dar norėčiau tada tokį klausimą užduoti, su kokiais klausimais turėtų išeiti mūsų šio webinaro dalyviai, kuriuose galėtų užduoti savo įmonėse, norint tinkamai įvertinti jų kompiuterizuotų darbo vietų organizavimą ir ką galima daryti geriau, efektyviau, tiesiog kaip tinkamai suvaldyti šią verslo dalį. Tai turbūt aš nekartai įvardinau savo prezentaciją, bet dar kartelį galiu tada užakcentuoti. Ne? Tai ar šiandien, tai ir turbūt neapsiribojama, ar jūsų darbuotojas prižiūri, ar išorinė įmonė prižiūri, klausimai tie patys. Ne? Tai ar yra procedūra, kaip jūs gaunat naują darbo vietą, kas jie paruošia, arba kas ją išmontuoja ir atjungia? Ar yra, kas prižiūri, ar darbuotojai informuoti, ar darbuotojai žino, kur kreiptis ir kaip gauti atsakymus? Kas prižiūri, kai tas žmogus, kuris prižiūri, atostogauja ar panašiai? Reiškis, kokiamis valandomis prižiūri, ar tos valandos atitinka su jūsų verslo poreikiais?
programiniai dalykai. Lankstumas turbūt akcentas, apie patį Microsoft 365 turbūt labai daug pasakoti nereikia, visi žinom, visi naudojamas, bet akcentas mano, kad išnaudokit tos paketus. Atklausimas būtų, ar teisingas licencijas naudojate, ar ne per branges, o galbūt kaip tik darbuotojams nėra efektyvų dirbti su basic planu, kur yra onlineinės programos, kur viskuo naudojamas naršykliai. Taip. Toks akcentas. Na ir saugumo dalis, tai turbūt nesinori kažkokiu čia grėsmių sukelti, bet tiesiog, kad realybė tokia, tai sakom, kad ar persižiūrėjom kiekvienoje grandy, kaip mes valdom šitas rizikas. Reiškia, saugą užtikrinam, na ir aišku, vyšnė ant torto, ar turim rezervinės kopijas. Nes tikrai turim tų skaudžių pavyzdžių, kur įvairių ten tų kopijų, bet pavyzdžiui, kad ir vaizdo įrašų, reiškia, ten buvo pavyzdys, tai buvo nelaimė, sudegė viskas ir vaizdo įrašai, kurie galėjo įrodyti, kodėl sudegė, irgi kartu sudegė. Turėkim tos atsarginės kopijas atskirai nuo pagrindinių kopijų pas save, pas kitą tiekėją ir būkim saugus. Dėkui, Giedriau. Tai dar kartą noriu visiems dalyviams padėkoti, kad skiriate laiko ir sudalyvavote šiame mūsų webinare. Tikiuosi, buvo įdomu ir atradote savo kažką naudingo. Iš klausimų matosi, kad tikrai publika buvo pasikaušusi ir klausimai buvo gana detalūs. Tai pabaigai paskutinis techninis aspektas. Šį webinarą mes įrašėme. Ir dar susižiūrėsime visus klausimus ir surinksime juos tinkamus atsakymus. Ir aišku, šią medžiagą su jumis visais pasidalinsime. Dar kartą dėkuoju ir susimatysime tiek gyvuose, tiek nuotoliniuose susitikimuose. Visa gera. Ačiū.